Labą dieną, briedžiai, kaip gyvenat? Labai gražiai atrodo. Aišku, čia kitaip nieko. Na, ten... Priedžiai, taip? Aha. Na, rytis. Priedžiai. Na, tai yra priedžiai ant kelių. Iškia, baisu. O, briedžiai? Bet ant kiek rūkas? Nieko nesu. Kokie tik gražus. Bet tokie faini, ne? Šimtai. Tai šimtis vienas ilgas. Per tramplin 200, finish 200. Pagal tiek, kiek galim, tai gerai. Pagal taip, kaip mašina plaukėja? Jo, kaip laivas, briedžiai. Bet užtat posakėsi, kaip drifte važiuojam. Man tai toks jausmas, kad mes driftinam, žinok. Čia va tie briedžiai. Aha. Matau, dabar nesupratau iš karto, kas čia yra. Bet šiaip gerai šviečia, ne? Aha.